Dokumentika sukurta remiantis viešai prieinama informacija ir kalbintų pašnekovų pasakojimais. Dalis šios istorijos liudininkų, įskaitant ir MG grupę, dalyvauti dokumentikoje atsisakė. Tai gali turėti įtakos pasakojimo tikslumui. Dokumentikoje naudojami dialogai asociatyvus. Kai kurie pašnekovai atsisakė būti viešinami, todėl jų pasakojimai yra atkurti. Mes versle esame kaip tarp vilkų ir visi su kaukėmis. Praėjusioje serijoje rodėme, Mockaus koncernas augina raumenis ir didina įtaką, tačiau verslo užmojai patinka ne visiems. Tai buvo ir noras toks apsaugoti nuo tokių kaip MG Baltic ar panašių. MG Baltic pavyksta nusipirkti LNK televiziją, įkuriamas portalas Alfa, su juo startuoja ir žurnalistų realybės šou. Mane patį truputėlį grįžus po eilinio kontakto su šituo realybės šou truputėlį pykindavo. O laimėtas stumbro privatizavimo konkursas iki šiol palieka neatsakytų klausimų. Apskritai, alkoholio privatizavimas buvo politizuotas. Imperija plečiasi, steigiamos naujos įmonės, kitos parduodamos. Atrodo, viskas puikiai sekasi. Tačiau Darius Mockus kartu su bendražygiu Raimondu Kurlenskiu įsivelia į kelis konfliktus. Paskutinis baigėsi žūtimi ir ilgu teismų maratonu. Trys konfliktai, trys istorijos, trys koncerno šešėliai. Pradėkime nuo dviejų įtakingiausių Lietuvos koncernų susidūrimo – MG Baltic ir Vilniaus prekybos dvikovos. Čia neapsieisime be Žilvino Marcinkevičiaus, kuris šiame konflikte suvaidino ryškų vaidmenį. Žilvinas Marcinkevičius – verslininkas, buvęs vienos didžiausių verslo grupių Vilniaus prekybos smulkusis akcininkas. Marcinkevičius nuo 2001 vadovavo VP Market, dabar Maxima LT bendrovei. Nuo 2003 vadovavo Vilniaus prekybos antriniai įmoniai NDX Energija. Didžiausias jo darbas – vakarų skirstamųjų tinklų privatizavimas Leo LT steigimas. 2016-aisiais Marcinkevičius pasitraukė iš VP grupės ir buvusiems partneriams pardavė 15% akcijų paketą. Sandorio vertė viršijo 167 milijonus eurų. Šiuo metu jis yra Vilniaus prekybai priklausančios kapitalo bendrovės EVA grupė bei motosistemos akcininkas. Pirmoji kibirkštis tarp Vilniaus prekybos ir MG Baltic įsižiebė dar 2001-aisiais supirkinėjant SBA akcijas. MG Baltic SBA akcijas supirkinėja drauge su prieštaringai vertinama įmonė Status, o Vilniaus prekyba atvirai kritikuoja Status veiklos metodus ir moraliai palaiko SBA pusę, nors akcijų supirkinėjimo žaidime taip pat dalyvauja, taikosi į SBA valdomų Klaipėdos baldų akcijas. Vėliau Darius Mockus iš Status ir partnerių nutarė pasitraukti. Iš sandorio traukiasi ir Vilniaus prekyba. Paskelbė, kad į Klaipėdos baldus nebesikesina. Įtampa tarp koncernų nuslūksta, bet tik laikinai. 2003-aisiais įvyksta vienas didžiausių šalyje privatizavimo sandorių. Vilniaus prekybai priklausanti NDX Energija privatizuoja vakarų skirstomosius tinklus. Uždarius Ignalinos atominę elektrinę, šalis lieka be elektros generacijos ir prasideda svarstymai, kas statys naują atominę. 2007 birželį Seimas priima atominės elektrinės įstatymą ir nutariama sukurti nacionalinį investuotoją. Į vieningą trijulę sujungiamos trys stambiausios šalies energetikos bendrovės. Dvi iš jų priklauso valstybei ir tai yra Lietuvos energija ir rytų skirstomieji tinklai. Trečioji įmonė privati – tai Vilniaus prekybai priklausantis vakarų skirstomieji tinklai. Žiniasklaida šį projektą pakrikštija trigalvių slibinu. Prezidentas Valdas Adamkus pasirašo įstatymą pareikšdamas, jog tik į vyriausybės gebėjimais išsiderėti Lietuvai geriausias sąlygas. Vyriausybės sudaryta darbo grupė pradeda ruoštis dėryboms su privačia bendrove NDX Energija. Tačiau visuomenėje pasigirsta vis daugiau kritikos balsų, netyla visuomenininkai, žurnalistai. Abejojama projekto nauda, valdžia kritikuojama dėl skubos ir manoma, kad tikrasis laimėtojas – privatus verslas. Artėja diena, kai vakarų skirstomosius tinklus valdanti Vilniaus prekybos įmonė sės prie derybų stalo su vyriausybe ir susitars, kaip dalinsis nacionalinio investuotojo pyragą. Tačiau čia perbėga juoda katė.
Lapkritį spaudoje pasirodo žinia, jog nacionalinio investuotojo nori ne visi. Netgi esama slapto plano, kaip nudobti trigalvį slibiną. Valstybės saugumo departamentas premjerui Gediminui Kirkilui ant stalo nutėškė 40 puslapių nežinomų autorių dokumentą, kuriame detaliai aprašoma, kaip sutrukdyti nacionalinio investuotojo projektui. Kirkilas netmeta, kad nacionalinis investuotojas juodinamas tyčia ir tuo suinteresuotos su Vilniaus prekyba konkuruojančios verslo grupės. Nors Darius Mockus nelinkęs viešai komentuoti kitų verslų reikalų, šį kartą jis padaro išimtį. Pasklidus žiniai apie slaptą planą, MG Baltic prezidentas visuose didžiausiose šalies dienraščiuose išsiperka po puslapį. Laikraščiai išspausdina baltą lapą, kuriame Mockus savo poziciją išsako pasitelkdamas dvi antikos filosofų citatas. Respublikos žurnalisto paklaustas, kodėl prabilo senovės išminčių lūpomis, Darius Mockus atsako šitaip. Savo pilietinę pareigą laikau abejones išsakyti būtent dabar, nes vėliau, jau pasirašius dokumentus, šaukštai bus po pietų. Dabar yra pagrindinių sprendimų priėmimo laikas. Buvęs Maxima LT korporatyvinių reikalų vadovas Giedrius Juozapavičius, prisimindamas daugiau nei 15 metų senumo įvykius, sako, kad pasirinkta kritika labai išsiskyrė. Tai buvo spaudos klestėjimo metai ir galėjai pirmų puslapių sugadinti žmogaus reputaciją. Jeigu taip reikėtų vertint pasirinktą tiek pačią sklaidos formą, tiek patį turinį, tai sakyčiau, kad tai buvo padaryta labai profesionaliai. Ir iš tiesų nepamenu aš daugiau tokių rafinuotų arba tokių ėjimo žingsnių. Dariaus Mockaus pasirinktas kritikos būdas smalsiai sutinkamas ir politiniuose kuluaruose. Mes, kadangi, sakau, nebuvom tuo metu valdžioj, buvom tik tai mažumos Kirkilo vyriausybės remėjai, tai mes gal taip, žiūrėjom, taip sakant, su tam tikra, nežinau net kaip pasakyti, šypsena ar ironija. Bet aš įsivaizduoju, kad tuo metu vyriausybei tai tikrai turėjo kelti didelį susirūpinimą. Nes pasidarė akivaizdu, kad prasideda, kaip aš vadinu, titanų tokia pokiliminė kova. Mes tokių kovų nebuvom iki tol matę Lietuvoje, aš bent jau nepamenu. Ir tai buvo aišku, kad čia jau, taip sakant, kardai išsitraukti, jeigu taip galima vadinti, ir su priemonėm nebus skaitomas. Mockaus ėjimas su filosofų sentencijomis sulaukė atgarsio. Iškart pasirodo žinia, kad planą sužlugdyti nacionalinį investuotoją sukurpė būtent jis. Nors nacionalinio investuotojo projektą kritikuoja ir senukų grupės vadovas Augustinas Rakauskas, ir investicijų bendrovė Hermes Capital, tačiau Darius Mockus įvardyjamas kaip pagrindinė šio plano figūra. Čia kyla klausimas, kuriems galams Mockaus koncernui nieko bendra neturinčiam su energetika, lysti ne į savo daržą ir dar visus kiršinti. Žiniasklaida iškelia mintį, kad Darius Mockus keršyje iš pykčio. Mat steigiant nacionalinį investuotoją, rytų skirstomieji tinklai taip ir liko neprivatizuoti. O čia jis jau būtų pasireiškęs. Kitaip tariant, būtų pakviestas į šventę. Ar MG Baltic domina energetiniai projektai? Kai vyksta šventė ir tavęs nekviečia, atsakymas į klausimą, ar toje šventėje gera, kai tu neturi kvietimo, lieka tik atsakymu. Kol Darius Mockus filosofuoja, Vilniaus prekyboje temperatūra kaista. Juk jie jau seniausiai turėjo susėsti prie derybų stalo su vyriausybe ir išsidalinti nacionalinio investuotojo pyragą. O dabar procesas vilkinamas, kaišomi pagaliai į ratus, išsakomos dvejonės. Lapkričio 16-ąją didžiausiose dienraščiuose pasirodo Vilniaus prekybos dešimtuko pasirašytas viešas ultimatumas. Arba valstybės institucijos tarėsi su mumis dėl statybos modelio, arba tegul ieško kito privataus investuotojo. Pareiškime, akivaizdį užuominą apie Dariaus Mockaus kritiką. Pone Marcinkevičiau, tai kągi jūs sugalvojate? Kiekvienas konfliktas turi kulminaciją, o šioje istorijoje ji įvyksta lapkričio 19-ąją, kai Žilvinas Marcinkevičius pasirodo televizijoje. Kas juos iš tikrųjų ruošia ir kokiuose centruose ir kur jie yra ruošiami, aš tokios informacijos nežinau. Bet kad šitie planai parašyti buvo ir sudėlioti buvo pono Mockaus kompanijose, tai yra MG Baltico kompanijose, tą žinau. TV3 žiniose, vėliau LRT laidoje TV forumas, Marcinkevičius pareiškė turintis faktų apie Dariaus Mockaus bendradarbiavimą su Rusijos saugumo tarnybų rezidentais. Man yra žinomas faktas apie pono Mockaus ilgalaikį bendradarbiavimą ir veikimą kartu
su... Aš tik tai paprašysiu susisiekti su Dariu Mocku, mes gal išgirsim ir jo poziciją, prašau. Taip. Man yra žinomi faktai apie ilgalaikį pono Mockaus bendradarbiavimą ir veikimą kartu su Rusijos rezidentais saugumo tarnybų ir su šitų rezidentų įkurtom Lietuvoj kompanijų. Tai vienas faktas. Antras faktas, jūs pažiūrėkite į braižą, buvo kompanija Status savo laiku. Taip. Ir tokių kompanijų bruožas yra kontroliuoti žiniasklaidą, siekti kontroliuoti žiniasklaidą ir užsiminėti teisinių šantažų. Šiandien analogiškais veiksmais užsiminėja MG Baltic koncernas. Edmundas Jakilaitis negali patikėti savo ausimis. Žurnalistas telefonu susisiekė su koncerno MG Baltic prezidentu ir paklausė, ar girdėjo jam taikomus žodžius. Jūs, tikiuosi, žiūrėjote mūsų laidą ir girdėjote, ką sakė ponas Marcinkevičius? Girdėjau, aišku. Gal jūs galite pakomentuoti savo ryšių, kaltinimus ryšiai su Rusijos specialiosiomis tarnybomis ir tuo, kad jūs asmeniškai ir jūsų kompanijos rengė šį planą kaip rekomenduotinos kompanijos priemonės, kaip sukompromituoti nacionalinį investuotą? Tai kad čia nėra ką komentuoti. Žilvinas, aš labai stebiuosi, kad jis gali taip meluoti į eterį. Čia vienas trumpas komentaras, nes Žilvinai gerai esi išpudruotas. Nes... Čia man klausimas? Taip, gal jūs galite baigti mintį, paskui duosim atsakyti ir ponui Marcinkevičiui, tik nepadėkit ragelio. Taip, klausau, ponė Mockau. Tai kad aš neturiu ką pridurti, planą mes jokio nerengiam, o Žilvinas mesdamas tokius kaltinimus turėtų pagrįsti. Aš atsakau už savo žodžius. Jeigu ponas Mockus sugalvotų kreiptis į teismą, jūs turėtumėte įrodymų tam, ką tik pasakėte. Aš tai pasakiau, apgalvojęs. Dariu Mocku tokie Marcinkevičiaus mesti kaltinimai ne jokais supykdo. Aš esu koks nors valstybės priešas už Žilinas, tą visiems yra garsiai paviešinęs, manyčiau, reiks tą tikrai įrodyti. Druskos ant žaizdos dar pažiūrė ir koncernas SBA. Be vyriausybės Vilniaus prekybos dalyvavimą nacionalinio investuotojo kūrime SBA viešai palaiko. SBA koncerno prezidentas Arūnas Marcinkevičius iš spintos traukė senus skeletus, planus perimti SBA, Dariaus Mockaus ryšius su Status vadovu, buvusiu KGB karininku Vladu Bieliausku ir su Vilniaus brigados lyderiu Georgijumi Dekanidze. Dariaus Mockus įsižeidžia ir taip lengvai praleisti prausi šių žodžių neketina. Smėlio dėžės santykių aiškinimosi principais vadovautis jis nenori. Teisinėje valstybėje tam skirtos teisinės priemonės. O čia koncernas turi savą ir patyrusi žmogų – Romaną Raulinaitį. Romanas Raulinaitis – Lietuvos teisininkas, advokatas. Istorijos, teisės ir ekonomikos išsilavinimą turintis Raulinaitis MG Baltic dirbo nuo pat koncerno įkūrimo. Jis buvo MG Baltic laisvo ir nepriklausomo kanalo valdybos narys. Taip pat MV Group Production buvusio Stumbro stebėtojų tarybos narys ir pirmininkas. Įmonių grupės Alita valdybos narys ir stebėtojų tarybos pirmininkas, MV Group valdybos narys. Jis taip pat eina advokato pareigas kontoroje Raulinaitis Žemkauskienė ir partneriai. Šiuo metu yra Vytauto didžiojo sąjungos valdybos narys. Raulinaitis sako, kad žodžio babkės nevartoja. Gruodį ginčas pasiekė teismą. Reikalavimas paneigti paskleistą informaciją pateikiama Žilvinui Marcinkevičiui ir dienraščiui Lietuvos rytas, kuris ir įvardijo Mockų kaip pagrindinį nacionalinio investuotojo žlugdytoją. Tačiau ginčas teismuose išsitėse. Žilvino Marcinkevičiaus ieškiniai nepasiekė. Galiu trumpam? Užėk. Senai jau laukiu žinių. Na ką, yra bėda bėdelė. Kas dar? Mūsų ieškinys klaidžioje Žilvino nerasdamas. Skiriasi jo deklaruota ir faktinė gyvenamoji vieta. Jos priklauso skirtingiems Vilniaus teismams. Tai kuris po Vilnių gyvena? Koks skirtumas, kuris gyvena? Esmė ta, kad užtruksim su procedūrom. Klausyk, Romanai, reikia pasistengti. Reikia, kad Žilvinas ir Lietrytis už žodžius atsakytų. Pogalais, aš juk neteisingai apkaltintas tremtinių anūkas. Mano seneliai Sibirė supuvo. Mano sąžinė švari. Gerai, anūkė tu, bet su Status ir Bieliausku išties buvo reikalų, šito nepaneiksi. Kas buvo, pražuvo. O dabar padarom taip, kad tas ieškinys Žilviną surastų, net jei ir Mėnulyje gyvenamąją vietą deklaruotų. Gerai, bus padaryta. Romanas Raulinaitis randa, kaip patraukti Žilviną Marcinkevičių per dantį. Žilvinas Marcinkevičius į eterį sako, kad tai yra faktas,
o teisme ginasi teigdamas, jog išsakė tik savo nuomonę, kurią susidarė iš spaudos publikacijų. Priimtas teismo sprendimas tik patvirtina, kad išsakyti Žilvino Marcinkevičiaus teiginiai buvo akivaizdus melas. Nors Dariui Mockui nepavyksta parklubdyti Marcinkevičiaus ant kelių ir priversti jo atgailauti, jis galvoja, kad bent jau moraliai byla laimėta, nes Marcinkevičiaus teiginiai nepasitvirtino. Susipykę gigantai dar kurį laiką stumdosi. MG Baltic valdomose žiniasklaidos priemonėse nebelieka VP grupės reklamos, o Maximos nebenori stumbrų. Pamažėjo produkcijos ir lentynose. Jeigu gerai pamenu, nebuvo taip, kad jos neliktų iš vis, bet turbūt asortimentas buvo susitraukęs, ar tai ten vienetais, ar kiekiu. Ir galiausiai pamažėjo reklamos irgi tada MG Baltic'ui priklausančiuose kanaluose. Vėlgi, man atrodo, kad nebuvo visiškai pilnai užsukta, bet kiekis buvo stipriai sumažintas. Istorijos atomazga 2009 rugpjūčio pabaiga. VP grupės akcininkas Nerijus Numavičius viešai atsiprašo Dariaus Mockaus. Žvelgdamas atgal, jaučiu pareigą atsiprašyti koncerno MG Baltic vadovo Dariaus Mockaus ir Lietuvos visuomenės dėl žinomo buvusio VP grupės viceprezidento Žilvino Marcinkevičiaus poelgio. Nebejoju, kad gebėjimas pripažinti klaidas padės jų išvengti ateityje. Smulkusis Vilniaus prekybos akcininkas Ignas Staškevičius Žilviną Marcinkevičių pakeitęs NDX energijos vadovo pareigose, likus keliems mėnesiams iki Numavičiaus atsiprašymo, prakalba be ironijos. Darius Mockus jo nuomonę pasiekė didelę moralinę ir politinę pergalę. O pats Mockus, prisimindamas senus Leo LT laikus, vėliau apie situaciją kalbės šitaip. Aš buvau prieš modelį, kurio buvo bandoma padaryti gyventi tokį pusiau rusišką modelį, kuriame valstybės turtą perduoda kažkam tokiam, nu, tokiam, absoliučiai taip, kaip buvo daroma Rusijoje, ten, tai aš buvau prieš tą patį principą. Taip, ir jūs pirmą kartą viešai tada išstojate su laišku. Ir aš pats nei dalyvavau, nei bandžiau dalyvauti, nebuvau konkurso dalyvis. Tas konfliktas buvo vienas iš didžiausių, kadangi pačios įmonės didelės, reikšmingos, įtakingos, ne tik tada, bet ir šiuo metu, darančios įtaką tiek patiems verslo procesam, tiek patys tų įmonių vadovai. Labai aiškus lyderiai, verslo lyderiai tuo metu. Iš vėlesnių tyrimų, jau parlamente atskleistų tyrimų, na, matėsi, kad MG Baltic'as siekia turėti daug įtakos valstybėje patiems svarbiausiam projektam. Vilniaus verkyba taip pat nebuvo kokia, tai taip sakant, nieko negalinti padaryti. Na, ir ta kova tikrai Lietuvai nebuvo, nedavė naudos. Antrasis koncerno konfliktas įsižiebė Latvijoje. Statybų rinka klesti ne tik Lietuvoje, bet ir kaimyninėje šalyje. Todėl 2007 birželį MG Baltic Investment įsigyja kontrolinį vienos didžiausių Latvių statybų kompanijų Kalnozols Celtniecība akcijų paketą. Vėliau savo dalį padidina iki 75%. Likusi 25% akcijų dalis lieka bendrasavininkei bendrovei ranka. Naujai įsigyta įmonė priklauso Latvijos verslininkui Valdžiui Kalnozols. Valdis Kalnozols, Latvijos verslininkas, šalies politinis veikėjas. Jis yra baigęs Rygos politechnikos instituto architektūros ir statybos fakultetą, dirbo dėstytojų profesinio mokymo įstaigose. 1988-aisiais pasuko į verslą, kur dirbo viešojo maitinimo, statybos ir kitose srityse. Valdis yra keletos įmonių steigėjas. Vienu metu buvo laikomas milijonieriumi. Dabar dirba mokytoju. Parduoti Kalnozols Celtniecība akcijas Valdis nutarė dėl kelių priežasčių. Продать решили, потому что с одной стороны чуть-чуть я не поладил своим компаньонами. Я какое-то время был депутатом Рижской думы, и когда пришел обратно компании после того, что я был председателем комитета среды и Рижской думы, мы как-то не поладились. То, что там случилось как в компании, та компания, в которой я вышел в 2000 году, и которую я почувствовал, что-то не было так. Я со своей стороны искал других партнеров,
И сколько я понимаю, MG Baltic тоже купила в Литве компанию, Митния, сколько я помню. И тоже хотела зайти в Латвию, тоже в строительные компании. И когда мы пока, ну, были разговоры о покупке, что говорили, что вот наша компания будет строить Акропол в Риге и все эти компании, которые связаны с... которые строятся объекты, связанные с Максимом. Tai, kad įmonė turi finansinių sunkumų, ne naujiena. Latvijos žiniasklaidoje skelbiama, kad subrangovai iš bendrovės negauna pinigų už atliktus darbus, vėluoja mokėti mokesčius valstybei. Teigiama, kad gegužę teismas areštavo daugiau nei 57 milijonus latų įmonės lėšų. Valdis Kalnozols aiškina, jog tokia padėtis susidarė dėl to, kad įmonei pritrūko apyvartinių lėšų. Prie to prisidėjo ir bankai, nenoriai suteikdavę pinigų garantijoms, kurių reikalauja generaliniai rangovai. Dėl to įmonė buvo priversta įšaldyti nemažas sumas. Raimondas Kurlenskis problemų tame nemato. Sako, kad apie perkamą bendrovę viskas žinoma, nes buvo atliktas auditas. Valstybės skolų nėra, jų yra tik tiekėjams ir subrangovams. И тогда где-то год-полтора было due diligence, где все наши эти проверяли все счета, и все и сами MG Baltic проверяли, потом и была эта сделка. Я не, ну, главное мне было партнеров, потому что сумма, которую мы продали, не была большая. Были какие-то проблемы финансовые, но большинство из этих финансовых проблем тоже шли от того, что много об этом писали. Так, сколько самая компания, как и MG Baltic, проверили, таких ну, очень серьезных финансовых проблем не было. Спали имоня перводинама и MTK Construction, тачау наўясис перекинис джугина неилгай. Sulaukėme 2008 vasaros. Deloitte Audits Latvija atlieka auditą, kuris parodo, kad Latvijai lietuviams neva nurodė klaidingą bendrovės finansinę padėtį. Teigiama, kad Valdis Kalnozols esą pateikė neteisingą informaciją apie įmonės finansinę būklę, skolas ir sudarytų sutarčių vykdymą. Tam nemožno buvo dati plakų informaciją, jeigu tai polterą godą smotriš. Vsio, što плохую информацию может там за неделю дать, ну там за 2-3 месяца может быть дать, но не за полтора года дать какую-то плохую информацию. Это вообще невозможно дать. Конфликтас įsibėgėja. 2008 metų pabaigoje MG Baltic Investment paduoda Latvijos verslininką į teismą. Siekiama prisiteisti beveik 6 milijonus latų. PR ataka. Sperva Присел, я узнаю, что мне подали суд, и потом получаю повестку на суд. Rygos apygardos teismas areštuoja Kalnozols nekilnojamąjį turtą ir sąskaitas. На год было все банковские счета закрыты, все мои имущества были арестованы, что это было чуть-чуть, ну, некорректно, неэтично и так далее. Но, ну, я больше это принимаю как nothing personal, just money. Nors teismai dar nesibaigė, 2009 rugsėjį paskelbiama, kad įmonė likviduojama. Koncernas pripažįsta, kad investicija Latvijoje buvo nesėkminga, tačiau dar tikimasi iš buvusių įmonės savininkų prisiteisti beveik 6 milijonus latų. Įmonė nebevykdo veiklos. Investicija neapsimokėjo. Užsilenkė du užsakovai, jie nusinešė tokią sumą pinigų, kad neatsakyti baisu. Tačiau iš Latvijos išsireikalauti beveik 6 milijonų koncernui nepavyksta. 2009 gruodį Rygos teismas MG Baltic Investment ieškinį atmeta kaip nepagrįsta. Большая проблема была в том, что в то время, когда они купили эту компанию, строительный рынок чуть-чуть рухнул в Латвии. Да, не все компании там, ну, хорошо чувствовали этом рынке, да. И, по-моему, в Литве тоже в то время, 20, когда продали компанию, был в строительном рынке проблемы. Ну, и то мое мнение, почему так вышло, они, ну, продумали, что лучше выйти из ситуации как-то меня, чем меня, что они не видели в этом строительном, ну, проблемах, которые были связаны с строительным рынком. Ne visiems taip pasiseka. Kitai verslininkų šeimai iš Kauno tenka iškęsti tikrą pragarą dėl sandorio su MG Baltic. Abiejų istorijų scenarijus labai panašus.
Verslininkai savo įkurtas įmonės parduoda koncernui, o vėliau jie apkaltinami neskaidriais veiksmais. Prasideda milijoniniai ieškiniai ir areštai. Nors scenarijai tokie patys, atomazgos dėja skirtingos. Trečiasis koncerno šešėlis – Mitnija. 2006-ieji nekilnojamojo turto ir statybų rinka tiesiog klesti. MG Baltic neria į statybų nišą. Koncernas nusitaiko į Kauno statybų bendrovę Mitnija, kuriai vadovauja Antanas Gureckis. Antanas Gureckis – iš Telšių kilęs verslininkas Kauno statybų įmonės Mitnija įkūrėjas. Bendrovė Mažeikiuose statė naftos perdirbimo gamyklą, nemažai Maksimos Ermitažo parduotuvių, Molėtų observatoriją ir Kauno Akropolį. Šeima Antaną apibūdina kaip paprastą žmogų, daug dirbusi ir dosniai remdavusi vienuolynus, dvasininkus ir menininkus. Nors buvo sukaupęs įspūdingą kapitalą, verslininko nedomino viešumas, išskirtiniai automobiliai ir kiti milijonierių žaislai. Nors Gureckiui puikiai sekasi tvarkytis, įtemptas darbas vieną dieną pabosta. Vyras užsimano daugiau laiko skirti laisvalaikiui ir šeimai. Dėl banalios priežasties, noro pailsėti, Gureckis susigundo parduoti akcijas koncernui. Už jas MG Baltic Investment sumoka 57 milijonus litų. Gureckis nepakeičiamas savo srities specialistas. Kartą, kai Kaune buvo statoma nauja hipermaksima, jis juokai susilažino iš konjako dėžės su pagrindiniu konkurentu bendrovės Kausta atstovu, jog parduotuvę pastatys per 100 dienų. Gureckis lažybas laimėjo. Natūralu, jog koncernui iš tokio specialisto yra ko pasimokyti, todėl pardavus akcijas, pasirašoma sutartis, kurią Gureckis dar 3 metus, iki 2009-ųjų, įpareigojamas vadovauti įmonei. 2007-ieji. Lietuvos įmonėms kol kas tikrai nereikia ieškoti užsakymų. Atvirkščiai, joms reikia darbuotojų. Todėl Antanui Gureckiui šauna viena mintis. Neblogo šampano Antanui atsivežiau. Prancūziškas. Bolingerį. Čia tas, kur Jamesas Bondas geria. Tas pats. Atsikemšam. Juk turime progų švesti. Jauku čia pas jūs Vytėnuose. Raimondai, mūsų namuose visat esat laukiamas. Kai tiek darbų, vienas malonumas su protingu žmogumi pasitarti. Darbų yra, tik nėra kam dirbti. Jo, jau seniai vieną mintį audžiu. Lietuviai paskutiniu metu visai išpindėjo. Ras dabar statybininką už padorę kainą. Tas tiesa, arba prašys prezidento algos, arba Norvegijon išvažiuos. Žinot, galvoju, gal reikia kinų pasikviesti. Pabandom kažkiek su virintojų pasamdyti. O jei gerai eisis, nu dar paimsim. Idėja, jie darbštus ir svarbiausia pigus. Gali nors ir NASA ar dvėlaivį išrinkt ir perinkt, tai ką jau kalbėt apie paprastas statybas? Tai bandom? Bandom, už tai ir išgerkim. Gureckis parūpina darbininkų iš Kinijos. Iš pradžių įmonė pasamdo 25 suvirintojus. Netrukus šį būrį papildo dar 51 kinas. Verslininkui puikiai sekasi, jis svaiginamas apdovanojimais. 2007-aisiais prezidentas Valdas Adamkus įteikė Gureckiui aukso medalį už geriausią metų gaminį Kauno Akropolį, o po metų antrą medalį už Molėtų observatoriją. Kaunas labai pasidžiaugė jo labdara. Dėmesiu jį lepina ir koncernas. Iš Dariaus Mockaus rankų atsimama ir stiklo plyta, ir Riterio ordinas – aukščiausias koncerno apdovanojimas. Tiesa, kai kurie koncerno apdovanojimai gana keisti. Įmonėje dirbančiam Gureckio žentui Egidijui Rumšui per vieną iš MG Baltic pobūvių įteikiamas paveikslas. Jame pavaizduoti sukryžiuoti kaulai, kaukolės ir kartuvės. Svarbus asmuo šioje istorijoje yra Antano žmona Violeta Gureckienė. Violeta Gureckienė yra pedagogė, Mitnijos akcininkė Antano Gureckio našlė. Kaune augusi Violeta baigė Kauno 7-ąją vidurinę. Violeta gerai mokėsi, augo reiklių tėvų šeimoje, tad negaudavo net 4. 15 metų dirbo Kauno Maironio universitetinėje gimnazijoje, iš jų 13 metų praleido direktorės pavaduotojos pareigose. Dėl sveikatos problemų moteris turėjo atsisakyti darbo mokykloje. Violeta tapo savo vyro verslo reikalų padėjėja. Po Antano Gureckio žūties perėmė jo procesines teises. Violeta pasakoja, kad nuo pažinties pradžios Darius Mockus kauniečių beveik neprisileidžia, laikosi nuo šalyje. Tačiau Raimondas Kurlenskis nekartą lankosi šeimos namuose Vytėnuose. Jie dar ramiausiai susišūkauja. Nors susitikimai malonus, vieną kartą Violetai Gureckienei Raimondas ištarė įdomią frazę. Mes versle esame kaip tarp vilkų ir visi su kaukėmis.
Verslui sekasi gerai, Goreckiui su koncernu dirbti patinka. Todėl 2008-aisiais pasinaudodamas galimybę, jis iš MG Baltic Investment atsiperka 10% savo vadovaujamos įmonės akcijų. Jis nepagaili už jas sumokėti daugiau nei 9% brangiau nei pardavė. Raimondas Kurlenskis viešai džiaugiasi, kad ilgametis Mitnijos vadovas tapo jos partneriu. Tačiau šeimos nariai tokiu sprendimu nesižavi, mat juos jau buvo pasiekusi informacija apie MG Baltic reputaciją. 2009 kovą Goreckiai nutarė testamentu pasidalinti šeimos turtą. Koncernui ši žinia labai nepatinka. Vėliau teismuose Violeta Goreckienė sakys, kad turtą šeima padalijo sužinojusi, kokia koncerno reputacija. Juk kaip tik tuo metu koncernas buvo ieškiniais užvertęs Latvijos verslininką Valdį Kalnozols. Po akcijų pardavimo prabėgus 3 metams, kaip ir buvo numatyta sutartyje, Goreckis 2009 gegužę palieka Mitnijos vadovo kėdę. Vyras nori daugiau laiko skirti nedideliai statybos paslaugas teikiančiai įmonei statybų kryptis. Netrukus su įmone atsisveikina ir Goreckio duktė Beta Rumšienė bei žentas Egidijus Rumšas. Jie pasitraukė todėl, kad pamažu įmone sutarti su naujuoju Mitnijos vadovu. Išrinkus naują direktorių, prasidėjo tendencingas įmonės žlugdymas, kas Antanu labai nepatiko. Ir dėl to jisai buvo pradėtas teroras prieš mane, prieš mano žmoną iš naujojo direktoriaus. Ir mes buvom priversti palikti Mitniją. Nors Goreckis jau ne Mitnijos direktorius, tačiau jis vis dar yra valdyboje. Iki galo saitų nutraukti jis nesiryšta dėl savo 10% turimų akcijų. Prasideda lemtingi 2010-ieji. Sausi Goreckio duktė Beta parduotuvėje pamato, jog jos kortelė užblokuota. Antanas bando skambinti į banką, tačiau penktadienio pavakare nieko nepeša. Tada vyras bando susisiekti su Mockumi, Kurlenskiu, Raulinaičiu, bet jie neatsiliepia. Iškart po to laukia kita staigmena. Antanas Goreckis, užverčiamas ieškiniais. Jis kaltinamas neteisėtais veiksmais padaręs įmonei žalos, dėl kurios nuvertėjo Mitnijos akcijos. Visi ieškiniai vėliau sujungiami į vieną bylą, bendra jų suma siekia apie 76 milijonus litų. Tokio dydžio ieškinio Lietuvoje fiziniam asmeniui dar nebuvo. Bylas kepa kaip blynus. Šiandien viena, rytoj kita, poryt trečia. Areštuojamas šeimos turtas, net automobiliai. Čia pasižymėjo antstolė Sonata Vaicekauskienė, dienų dienas persekiojusi šeimą ir kone budėjusi prie Goreckių namų. Ji mus filmavo, fotografavo, įsiveržusi į namus suskaičiavo visas jame buvusias lemputes. Jis smulkiai surašė visus daiktus, net kavos aparatą ir sofas. Kodėl koncernas taip liaupsinęs ir apdovanojimais lepinęs Goreckį nutarė negailestingai susidoroti su juo ir visa jo šeima, klausimas, į kurį tikslaus atsakymo rasti nepavyko. Goreckio artimieji laikosi nuomonės, jog Mockus ir Kurlenskis jau nuo pat pradžių glūdino planą pasinaudoti Goreckio žiniomis, o vėliau juo atsikratyti ir pasisavinti turtą. Yra ir kita versija, susijusi su bendrovės Salvida akcijų įsigijimu 2006-aisiais. Koncernas priekaištavo Goreckiui, jog Mitnija Salvidos akcijas supirko per brangiai ir dėl to koncernas patyrė beveik 6 milijonų litų nuostolį. Goreckiui taip pat priekaištauta dėl įmonei per brangiai parduoto automobilio ir dėl 2 milijonų litų baudos, kurią Mitnija nubaudė senukai. Vienas iš ryškesnių šios istorijos epizodų 2010 pavasarį įvyksta Vievyje. Kavinėje 4 sostinės Goreckis ir jo žentas susitinka su Dariumi Mockumi. Ką aš tau, Dariu, blogo padariau? Tu mane pažeminai ir apvogiai. Verčiau kalbėkis su Raimondu. O kokie dar nepastenkinimai ir kaltinimai keliami? Juk visus sprendimus priėmė Mitnijos valdyba ir įmonės pelnas buvo neblogas. Jeigu toks pelnas būtų, pretenzijų niekas nekeltų. Šio susitikimo metu Goreckis sėdi prie stalo nunarinęs galvą ir įnirtingai piešia. Vėliau jo po mirties tarp kitų žašų radau lapą, kuriame buvo nupieštas kryžius ir kapas. Supratau, kad tada kabinėje prie stalo mano uošvis tai ir nupiešė. Ir žinokit, lydėjo tai grasinimai, gąsdinimai, susitikimai. Jų metu buvo sakoma, tu sėdėsi kalėjime 6-8 metus, ir per tą laiką mes, reiškia, perimsime visą tavo turtą.
yra susitikimai vykę ir su Dariumi Mockumu, ir su Raimundu Kurlianskiu. Be to, Romanas Raulinaitis dažnai sutikdavo mano vyrą ir tiesiog gatvėje sakydavo, visi mums moka ir tu mokėsi. 2010 kovą Gureckis išmetamas iš Mitnijos valdybos. Visuotiniame akcininkų susirinkime nutariama, kad Gureckis prarado pasitikėjimą. Kovo pabaigoje įvyksta kitas akcininkų susirinkimas. Jame nusprendžiama padidinti Mitnijos įstatinį kapitalą 11 milijonų litų. Antanas Gureckis tokį sprendimą užprotestuoja Kauno teisme. Kauno miesto apylinkės teismas gegužę konstatuoja, kad tokie kitų akcininkų veiksmai, įstatinio kapitalo didinimas ir įstatų keitimas gali pažeisti Gureckio, vis dar turinčio 10% akcijų interesus. Gureckis kreipėsi ir į Kauno apygardos vyriausiąjį prokurorą Kęstutį Betingį. Skundžiasi, kad buvę verslo partneriai nori neteisėtai pasisavinti jo turtą. Ir esą jiems padeda įtakingi teisėsaugininkai. Ši nusikalstama veika pradėta vykdyti pasitelkiant teisėsaugos pareigūnus. Todėl esu priverstas kreiptis į Lietuvos generalinį prokurorą, norėdamas pranešti apie šalyje veikiančią reketo formą, kurios pagalba tokie asmenys kaip Darius Juozas Mockus, būdamas vienas iš turtingiausių Lietuvos žmonių, siekia neteisėtai išsireikalauti iš manęs turtą. Jis atlieka tokius veiksmus, kurie mane baugina, kelia pavojų man ir šeimos narių gyvybei bei turtui. Gureckio įtarimai apie koncerno ryšius su teisėsauga pasitvirtins. Tačiau tai nutiks tik 2018-aisiais, kai bus paskelta VSD ataskaita, atskleidžianti, kad koncerno atstovai tuo metu palaikė ryšius su tuo metiniu Kauno apygardos vyriausiojų prokuroru Kęstučiu Betingiu. Birželį įtampa pasiekia kulminaciją. Vilniaus miesto apylinkės prokuratūra gauna Mitnijos pareiškimą. Jo pagrindu birželio 3 dieną pradedamas ikiteisminis tyrimas dėl sukčiavimo. Šį kart Gureckis apkaltinamas sudaręs fiktyvias sutartis ir darbų atlikimo aktus. Koncernas kaltina jį iš Mitnijos kasos pervedus 435 tūkstančius litų vilniečiui Rimvidui Silickui. Sulaukėme lemtingos birželio 29-osios. 7 valandą ryto į Gureckių namus daryti kratos atvyksta pareigūnai. Namo šeimininkas, vienos didžiausių statybų bendrovės Mitnija akcininkas ir ilgametis vadovas Antanas Gureckis, pareigūnams besidarbuojant, ramiai atsisėdo į krėslą ir nusišovė. Mama paskambino man ir pranešė, kad tėtis nusišovė, aš tada atlėkiau greitai. Čia atėjau, iš pradžių negalėjau patikėti, kad tai galėjo vykti ir pamačiau tėtį ant tos kėdės tikrai sakrūdą. Tačiau ieškiniai niekur nedingsta ir po tragedijos. Violeta Gureckienė, kaip buvusi Mitnijos akcininkė ir Gureckio padėjėja, perima jo procesinės teisės. Po Antano Gureckio mirties Kauno apygardos prokuratūroje pradedamas ikiteisminis tyrimas mirties priežasčiai nustatyti. Tyrimas baigtas nebuvo. Galiausiai visa surinkta medžiaga perduodama Panevėžio apygardos prokuratūrai. Apklausose dalyvauja nukentėjusieje pripažinta Gureckio žmona Violeta ir artimieji, taip pat ir MG Baltic vadovai. Spalį Antano Gureckio našlė senoje užrašų knygutėje randa priešmirtinius laiškus. Dviejose nedidelėse popieriaus skiautėse Velionio atsisveikinimas ir poelgio priežastis. Vienas raštelis skirtas artimiesiems, o antrasis laiškas kur kas ilgesnis. MG Baltic prezidentas Darius Mockus ir jo prezidentas, viceprezidentas Kurlianskis nuo 5 metų žiniasklaidos pagalba, nuo 6 metų ir dabar psichologinio smurto, teisėsaugos bei teisėtvarkos, kurioje turi iki kišeninių prokurorų, pagalba mane terrorizavo ir privedė prie savižudybės. Gureckio našlė svarsto, kad laiškus jos Velionis vyras galėjo parašyti kratos metu, bet koncerno teisininkas Romanas Raulinaitis garsiai suabejoja jų autorystę. Esame gavę buvusio bendrovės Mitnija direktoriaus Antano Gureckio priešmirtinį atsisveikinimo laišką. Jame Antanas Gureckis rašo, kad MG Baltic prezidentas Darius Mockus ir viceprezidentas Raimundas Kurlianskis savo veiksmais privedė jį prie savižudybės. Kaip galėtumėte pakomentuoti tokį kaltinimą? O kas parašė šitą laišką? Ar jūs abejojate, kad šį laišką galėjo parašyti Antanas Gureckis? Ieškok moters. Darius Mockus tuo tarpu laikosi klasikinės strategijos. Nieko nekomentuoja ir sako, kad viską išsiaiškins teismai. Na, kad aš tais klausimais nelabai turiu ką pasakyti. Štai matau jūri, mūsų advokatai, tai visas ir kalbimas. Na, bet konkrečiai jums metami kaltimai, neva jūs spaudėte poną Gureckį. To. Aš spaudžiu poną Gureckį, kurio nėra gyvųjų tarp, kaip aš jį galiu spausti.
tikina, kad būtent dėl to ir pasitraukė iš gyvenimo. Na, tai tas istorijos, žinot, aš su jais nesiruošiu debutuoti, vėl per televiziją. Ten yra teismai. Galiausiai 2011 gegužę Panevėžio apygardos prokuratūra nutraukė tyrimą. Prokurorai nenustato verslininko Antano Gureckio savižudybės kaltininkų. Tačiau Violetos Gureckienės bėdos nesibaigė. Moteris bylinėjasi 7,5 metų. Viskas baigėsi 2017 birželį. Galiausiai iš našlės prisiteisima 1 milijonas eurų, nors reikalauta buvo daugiau kaip 22 milijonai. Teismai ne tik atmetė beveik visus ieškovų reikalavimus, bet ir konstatavo ieškovų nesažiningumą. Šios trys istorijos atskleidžia, kaip nuožmiai ir karingai gali būti nusiteikęs koncernas vardant savo tikslų. Nieko asmeniško, tik verslas. Po šių įvykių galime tik įtarti, kokia įtakinga struktūra yra MG Baltic. Tačiau tai, kas nutiks paskui, visą šalį privers suvokti, kaip giliai savo šaknis į įvairias valstybės grandis yra įleidusi Dariaus Mockaus imperija. Kitoje serijoje žiūrėkite. Koncernas savo įtaką augina per ryšius su politikais, o aukščiausiose valdžios sluoksniuose prabylama apie šalį skaldančius oligarchus. Tai čia vėlgi MG Baltikas ir LNK, taip sakant, tas buvo suprantama ir matoma. Lietuvą sudrebina didžiausias korupcijos skandalas šalyje, kurio epicentre MG Baltic ir Eligijus Masiulis. Buvo praktiškai įkaitais laikomi politikai. O koncerno skandalo sukūrys į save įtraukė ir prezidentė Dalia Grybauskaitė. Visi praktiškai skaudžiai nusideginome pirštus. Tame tarpe ir aš.